Taigi, šiandien kokia diena, Irina? Šešta. Šešta. Rugsėjo, taip? Rugsėjo šešta. Ir dabar yra 10 valandų, be 5 minučių 10 ryto. Gražus rytas. Ar paklaus dar kas nors eilės Renos Gildutytės, o muzika Stasio Liupkevičios? Taigi, daug dieve, kad gražiai daina praskambėta. Ar paklaus dar kas nors, nuo kas klaidos rūkai, o į pokštę sudėta paslaptinis neaspėta, įsiskleidų žiedą. Mylėkime rūdienį, nors ir vėsta rytai, nepakasti šalnų, tegu džiaugia žiedai, bet į smilkinius kvergas jau baltoji šarma, liečia gležna jurgina. Atskubėjų šarna, ar žiūrėki, žiūrėki, rūdienėlį prašau, aš išgėda jurgino mintimis vėl rašau, aš išgėda jurgino mintimis vėl rašau. Ačiū už dėmesį, ačiū poetai už gražias eiles.